Sveiki, jūsų dėmesio į Raseinių krašto televizijos informacinė laida žinios. Ir dabar trumpai apie tai, kokius reportažus mes jums parengėme šį kartą. Praėjusią savaitę mūsų rajone bandyta pavogti 3 prabangius automobilius. Per praėjusius metus Raseinių rajone užregistruota 200 bedarbių daugiau nei 2011-aisiais. Atsikratyti keliais švenčių metu atsiradusiais kilogramais nėra taip sunku, kaip gali atrodyti. Policijos pareigūnai įspėja, būkite budrus, ilgesniam laikui palikdami stovėti savo automobilius. Praėjusią savaitę mūsų rajone registruoti 3 bandymai pavogti prabangius automobilius bei juose esančius asmeninius daiktus. Praėjusią savaitę mūsų rajone, kadangi buvo naujametis, tai tiesiog apie naujų metų įvykius mes jau kalbėjom, o po naujųjų metų mes turėjome fiksuotą keletą pranešimų dėl smurto artimoje aplinkoje, tai yra 2 atvejus. Turėjome vieną vagystės atvejį užfiksuotą, turėjome užfiksuotą vieną atvejį dėl viešosios tvarkos pažeidimo. Vat ir tokia lyg tai yra ramesnė savaitė, bet nerima kelia tokia gauta informacija, kad pas mus į miestą atvažiuoja asmenys, pasiruošę vokti prabangius automobilius ir yra užfiksuota bent 3 automobilių pasikesinimai. Jos pagrobti, dėja vieną nepavyko, sakykime, pavogti, o porą automobilių pavyko užkardyti tas vagystės ir asmenys nespėjo tų automobilių pagrobti, tad prekiautojams automobiliais, prabangesniais asmenim turintiem prabangius automobilius mes patartume juos labiau saugoti, drausti turbūt, kad nelaimės atveju, vagystės atveju būtų kažkokia tai žala mažesnė nustatyta. Na ir taip pat norime įspėti ir kitus gyventojus turinčius automobilius dėl vagysčių iš automobilių. Irgi per savaitgalį teko fiksuoti 3 pranešimus apie vagystės iš automobilių. Tai pagrobti smulkus daiktai, magnetolos. Iš tikrųjų žalos nėra didelės, bet vis tik gaila apgadintų pačių automobilių, spinelių, patekta į vidų. Na ir vėlgi patartume pasistatyti signalizacijas ir naudotis įvairiom kitom apsaugos priemonėm, kad iš tų automobilių būtų sunkiau pagrobti daiktus. Na, o asmeninius daiktus, kuriuos automobiliuose nederėtų palikti kaip piniginės, pinigus, papuošalus, vis tik neštis turbūt namo ir namuose saugoti, o ne automobilį. Na, o be baudžiamųjų nusižengimų ir nusikaltimų mes dar turime nustatę per savaitę 11 kelių eismo taisyklių pažeidimų. 5 kitus teisės pažeidimus, čia būtent patruliai nustatė, apylinkės inspektoriai nustatė taip pat 2 neblaivius vairuotojus, vairavusius transporto priemonės ir 5 kitus teisės pažeidimus. Tai ta savaitė, kadangi buvo trumpesnė, tai šiek tiek yra tų įvykių mažiau. Taip pat daug buvo gaisras Lygižių kaime, kuomet dėja sudegė vyras, gal kažką plačiau apie tai galite? Na, kol kas yra atliekamas iki teisminio tyrimo pirminis tikslas nustatyti mirties priežastį. Tai gali pasakyti tik ekspertas ir nustačius mirties priežastį bus vėliau aiškinamasi, kokios kitos, sakykime, priežastys lėmė, būtent kad žmogus nukentėjo gaisro metu ir sudegė. Nedarbas mūsų šalyje nemažėja. Raseinių krašte per 2012 metus užregistruota net 200 bedarbių daugiau nei 2011-aisiais. 2012 metais Kauno teritorinės darbo biržos Raseinių skyriuje užregistruoti 3967 bedarbiai, 2011-aisiais 3727, tai yra 200 mažiau. Taip pat praėjusiais metais mūsų rajone įsidarbino 2113 bedarbių, kuomet 2011-aisiais 2285. Asmenų ieškančių darbo amžiaus vidurkis pailgėjo 1 metais. 2012-aisiais registruotų asmenų amžius apytiksliai yra 41 metai. Mūsų krašte 2012 metais didžiausia buvo pardavimų vadybininkų, administratorių, buhalterių, pardavėjų, apdailininkų ir traktorininkų pasiūla. O tuo tarpu didžiausia paklausa buvo tarp kasininkų, gamybos meistrų, administratorių, siuvėjų, žuvies darinėtojų bei virėjų. Didžiai daliai lietuvių metinės šventės, kalėdos ir nauji metai yra neatsiejami nuo gausių vaišių.
Be abejo, praėjus šventiniam šurmuliai grįžus į normalų darbinį ritmą, tenka pačiam sau pripažinti. Šventės mūsų kūną pasunkino keliais papildomais kilogramais. Šiandien vaistinėse įvairiuose internetiniuose portaluose siūloma maisto papildų, kurie pasak reklamos, padės jums per mėnesį numesti nuo kelių iki 14 kilogramų. Judesio ir mitybos specialistė perspėja, būkite atsargūs. Ko gero, pirmiausia, turėčiau pasakyti, kad per šventės, nes mes turim tik tai 3-4 dienas šventinės, kažin ar įmanoma labai daug užsiauginti ten tų kilogramų. Didžiausia problema ta, kad kai mes pradedam prieš šventės švęsti, tai mes pabaigiam po kokių 2-3 savaičių šventės švęsti. Ir tos 2-3 savaitės, jos ko gero ir uždeda tos papildomus 2-3 kilogramus, o gal ir daugiau netgi. Ir aišku, tada, kada mes suvartojam pakankamai nemažai maisto, mums yra sunku pradėti riboti tą maistą. Ir labai gaila, kad iš tikrųjų taip yra. Ko gero, reikėtų labai stipriai galvoti apie tai prieš pradedant vartoti tą didesnį maisto kiekį, apie ką ir anksčiau buvo kalbėta, ar ne, kad protingai, saikingai šventės švesti. Bet jeigu jau taip įvyko, turim, ką turim, reikia kažką ir daryti. Darant protingai, pirmiausia, reikėtų įsidėmėti pagrindinį dalyką, kad išeikvojamas energijos kiekis turi būti didesnis nei suvartojamas, pirmiausia. Kaip tą taisyklingai padaryti, tikrai šiais laikais yra ne problema pasiskaičiuoti, kiek mums būtina suvartoti kalorijų, yra tiek spaudoje, tiek įvairios knygos, tiek internetas, tiek galbūt draugai žino, kaip pasiskaičiuoti konkrečiai, kiek mums reikia suvartoti būtent kalorijų. Nes didžiausia klaida ir tiek moteris, tiek vyrai daro, kada visiškai nustoja valgyti arba ten valgo 2 obolius per dieną arba geria tik tais vandenį. Tai yra pati didžiausia klaida, kokia tik gali būti daroma. Šiaip, sakykime, apie 70 kg sveriančiai moteriai maždaug apie 1400 kalorijų yra būtina suvartoti ir tą būtina prisiminti. Ir tos 1400 kalorijų tai yra būtent pagrindiniai medžiagų apykaitai reikalingos kalorijos. Taigi, ką mes turime? Jeigu per šventės mes suvartojam 3000 kalorijų ir mes perinam prie 1400 kalorijų ir dar plius mes įjungiam, aišku, fizinį aktyvumą didesnį, tai aišku, kad mūsų tie papildomi visi kilogramai po truputėlį pradės ir tirpti. Tačiau vėlgi, labai sunku yra ko gero nesportuojančiam žmogui pradėti sportuoti. Tie, kurie visiškai susipykę su sportu, tai aš siūlau tiesiog paprasčiausias variantus. Pradėti nuo kasdienybės. Kaip kasdienybėje mes galim, sakykime, įjungti tą fizinę aktyvę veiklą? Sakykime, mums reikia nueiti iki parduotuvės, ar ne? Mes pasirinkim dažniausiai trumpiausią maršrutą, tai padarykim priešingai, pasirinkim ilgiausią maršrutą, bet tikslą nueiti per tą patį laiką. Aišku, mes eisime greičiau. Lygiai taip pat mamos dažniausiai, aišku, jeigu yra laiko stoka, veža ten vaikus ar į mokyklą darželius ir vėl į mašiną ir į darbą ir taip toliau. Pasistatykim tada mašiną kur nors toliau, kad galėtumėm nors truputėlį pajudėti. Per pietų pertraukas tenkimės irgi. Ar jeigu galim į darbą kažką atsinešti, sveiko pavalgyti, galbūt ar tai kažkokios ribos, ar kažkokių salotų. Ir tas likusį laiką išnaudoti būtent kažkokiam pasivaikščiojimui. Netgi sėdint prie stalo darbe, mes jau galim atlikti tam tikrus pratimus, nuo kurių stangrės mūsų kūnas ir nebus toksai visas išglebęs. Gaminant valgyt, mes lygiai taip pat galim atitinkamai daryti tam tikrus pratimus. Kokie tie pratimai? Vėlgi, galite kreiptis į kažkokį specialistą, kuris jums nurodys. Galite pasieškoti internete, galite pasinaudoti kažkokią populiarią literatūrą, kur irgi yra įvairūs fiziniai pratimai, kurie tiesiog paprasčiausi, bet įjungia vėlgi mūsų tą fizinį aktyvumą. Ko gero, vėlgi nemažiau svarbus dalykas yra susitarimas su pačiu savimi. Tai yra mūsų psichologinis saugumas. Šiaip žmonės dažniausiai persivalgo tada, kada jie jaučiasi nesaugus, kada jie turi kažkokių tai baimių. Ir tas pokalbis su savimi, ko gero, yra sunkiausias dalykas, kad kodėl aš jaučiuosi nesaugus, ką aš bandau paslėpti, kokios baimės mane kamuoja. Ir tai gali padėti spręsti tiek kvalifikuoti specialistai, o galbūt ir kartais ir geras draugas gali patarti ir padėti susidėti tuos taškiukus.
Be abejo, toliau, kas liečia pačias dietas, niekada jų nerekomenduoju konkrečiai laikytis kažkokios tai dietos. Tiesiog galbūt pirmiausia reikėtų pradėti nuo domėjimosi sveika mytyba, jos principais, taisyklėmis ir kasdienybę paversti būtent tą sveika mytybą, o ne tai, kad savaitę, dvi pasilaikiau, o po to vėl grįžau prie senų įpročių. Geriau po truputėlį maži žingsnelis, bet pradėti formuoti tuos taisyklingus, teisingus visus įpročius. Ir manau, tada po truputį rezultatai ir pradės ryškėti. Kalbant apie internetinės galimybės, ir man atrodo, bet kuri moteris jau yra susidūrus ir abe abejonės ir vyrai, kad didžiulė pasiūla įvairių svorio metimo papildų. Nuo iki labai brangių, labai pigių, labai efektyvių, kada žadoma per mėnesį ten numesti nuo 10 ir ten dar daugiau kilogramų, jūsų kaip specialisto vertinimą, verta investuoti į tai ar tiesiog užsimerkti ir bandyti po truputį? Labai toksai dviprasmiškas, sakyčiau, yra klausimas. Ko gero, pirmiausia, reikėtų pasidomėti, kokie tai yra tie papildai. Nes vėlgi tai yra įvardinama kaip maisto papildas, ne maistas. Tai yra svarbu. Kitas dalykas yra tekę susidurti su daug klienčių, kurios vartoja tuos preparatus, bet pasidomėjus išsamiau pasirodo, jie yra uždrausti. Tai vat vėlgi, kuris tas preparatas, nes vieni yra galbūt leidžiami, kurie tik tais padeda truputėlį organizmui ar ne, kovoti su tais papildomais kilogramais, o kitie yra draudžiami, nes kadangi daro jau tiesiog didelę žalą organizmui. Prieš vartojant apskritai, ko gero sunku pasakyti, ar verta ar neverta, bet galbūt norėčiau paskatinti žmonės daugiau pasidomėti, kokiu principu veikia būtent tas preparatas. Ką jisai daro mūsų organizmui ir kaip jisai mus gali sulieknyti, nes ko gero, nei viena tabletė, nei vienas kažkoks gėrimas už jumis nei valgys, nei sportuos, nei kažką darys. Tai vadinasi, jis kažkaip turi paveikti mūsų organizmą, jeigu yra tokie rezultatai. Iš praktikos galiu pasakyti, kad yra daugybė moterų, kurios naudoja daugybę preparatų ir labai brangių ir pigesnių. Dėja, bet rezultatų nėra tų stebinančių ir kaip žada po 10-40 netgi kilogramų per mėnesį, tai yra absurdas, visiškas absurdas. Tačiau tos moteris, kurios numetė, sakykime, per mėnesį 10-15 kilogramų, kokiu principu visa tai veikia. Nes mėgstu stebėti tokius dalykus ir galiu vertinti taip truputėlį šoną. Kada moteris nusiperka, sakykime, preparatą kainuojantį maždaug apie 300 litų, jinai psichologiškai įsipareigoja, kad jinai turi numesti. Ir nesvarbu, ką jinai geria. Jinai tiesiog jaučia, kad jinai išgėrus tą tabletę, jinai turi lieknėti. Jinai pradeda mažiau valgyti, jinai pradeda galbūt daugiau judėti, jinai pradeda jaustis gražesnė, jinai pradeda jaustis liesesnė ir aišku, kad jai atrodo, kad tas preparatas padarė stebuklą. Lygiai tą patį mes galėtumėm pasiekti vartotumį paprasčiausias vitaminų tabletės. Tai yra psichologiniai dalykai, bet tikrai ne pačių preparatų. Galbūt tie preparatai, kurie vat, yra, kad išbrinksta skrandyje ir sumažina šiek tiek vat, skrandžio turi ir tiesiog mes vartojam maisto mažiau. Tai vėlgi tai nėra labai geras dalykas, nes nustojus vartoti skrandžio tas turis, jisai nesikeičia, tiesiog mes neturėsim pilno to skrandžio, mes jį užpildysim maistu, ar ne? Todėl galbūt geriau šalia viso sveiko gyvenimo būdo, šalia sporto, šalia sveikos mitybos, galima kartais įterpti kažkokį preparatą, jeigu mums reikia to psichologinio stimulo. Bet kad preparatas už jūs numes 40 kažkokių kilogramų papildomų, tai aš manau, kad yra visiškas absurdas. Praėjusią savaitę apdovanoti geriausi mūsų rajono sportininkai bei sporto darbuotojai. Raseinių rajono kultūros centre jau tradicija tapusioje apdovanojimų šventėje pagerbti geriausi mūsų krašto sportininkai, treneriai, sporto darbuotojai bei visi remiantis sportą mūsų rajone. Iš viso buvo įsteigta net 15 nominacijų, tokių kaip metų sporto klubas, metų rėmėjai, metų treneris. Geriausiais 2012 metų rajono sportininkais šiemet tapo Jogailė Petrokaitė, Andrius Žekas ir Valdemaras Sebastijanovas. Metų trenerio titulų džiaugiasi Raseinių kultūros ir sporto centro laisvųjų imtynių treneris Valdas Grišius. Už aukštus sportinius pasiekimus 2012 metais apdovanota Sandra Kringelytė, kuri 2012 metais laimėjo antrą vietą Europos jaunių karate čempionate.
Sportiškiausiomis mokyklomis išrinktos Raseinių Šaltinio pagrindinė mokykla ir Nemakščių Martyno Mažvydo vidurinė mokykla. Sveikiname prizininkus ir linkime sėkmės toliau siekiant sporto aukštumų. Šį kartą naujienų tiek. Dėkojame už dėmesį. Susitiksime jau rytoj.